Gerai, įrašas veikia. Tai aš dabar norėčiau, kad tu paanalizuotum į sapną. Šiąnakt aš sapnavau, kad aš stebėjau, kaip baseine, prie baseino, nebepasakau, prie baseino turėjo vienu žodžiu būti plaukimo pasirodymas ir aš sėdėjau ir atėjo į tą pasirodymą moteris, kuri buvo panašiai į marokietę. Jinai atsisėdo šalia ir ji buvo prisikepusi daug bandelių ir jinai atidarė tą maišą ir pradėjo žmonėms siūlyti. Ir tada aš paėmiau tą bulkutę su šokoladu ir ten apačioje mačiau, kad buvo dar tokie vaisiai. Ir aš norėjau paimti tos sudžiūvusius, žinai, kaip būna džiovinti vaisiai. Ir man ranka sustabdė, sako, tu neimk. Ir ta moteris pradėjo siūlyti mano buvusiam bosui, jinai sako, ateik pas mane į mano miestelį, būk su manimi, už tai aš tau suteiksiu galios, kad tu galėsi valdyti tą miestelį. Ir jinai ten pradėjo jį kalbinti ir jisai labai norėjo tos valdžios. Ir aš, po to jinai nuėjo, jinai tokia atsiskyrusi buvo, visi žiūrėjo ją, tipo, kaip pasiskyrėlė. Ir jinai nuėjo ir aš ją atsekiu ir sakau, ar tu esi ragana? Ir jis sako, taip. Ir aš po to pamačiau jos akimis, kaip jinai mato dvasias, sielas. Ir sako, jeigu sielos man bus palankios, žodžiu, ten tipo jisai turės kažkokią tai valdžią. Ir tada man jinai įjungė kažkokį tai dainą YouTube kanale. Ir ten mačiau tokie kaip filmukai, tokie animaciniai. Tai kiškutis, tai stirniukas, žinai, ir kaip įdomiai, tokia atrodo moteris tokia su paslaptim. Tai va, vienu žodžiu noriu, kad tu pasižiūrėtum, kas ta moteris, kodėl aš ją susapnau, kodėl jinai marokietė, kas čia įvyko. 3, 2, 1. Aš bandau ją pamatyti. Tokia kaip malonių veido bruožo, ne? Jinai tokia labai įdomi, jinai iš pat pradžių tokia atgrasi pasirodė, bet po to po tų bulkučių jinai labai pasikeitė. Bet aš ją matau tokia biški tokia kaip, tokių kaip pasakyti, minkštų veido bruožų. Tai nėra tokių aštrių veido bruožų, kad ten aštri nosis, ten akis kokios įkypos. Jinai nėra plėšrių veido bruožų. Sapnė jinai tokia, žinok, truputėlį atgrasi man pasirodė. Atgrasi. Tokia, žinok, grinai ragana tokia. Jinai, žinai, kas yra. Jinai yra... Bet man įdomu, kodėl jinai yra iš islamiško pasaulio. Va. Jinai yra moteris, kuri užsiminėjo magiją. Marokė ten ta magija, ten kaip duona kasdieninė. Ir jinai yra mirusi. Jinai, supranti, yra mirusi ir ta jos siela negali išeiti. Jinai nepatenka į tą per islaminį agregorą, jos nepriima. Ir jinai negali kilti aukščiau. Ir jinai bando ieškoti žmonių, kurie užsiminėja magiją. Ir prisikabinti prie jų. Ir siūlo tas bulkutas. O bulkutas tai yra jos žinios, jos galios. Jinai gali ten, pavyzdžiui, prie tavęs prisikabinti, ne? Ir jinai tau gali šnibždėti, va, žiūrėk ten kortos, ne? Tu buri kortomis ir jinai tau pasako, va, ten pas tą taip bus. Jinai tau gali būti va, tas toks kaip pamožnikas magijoje. Bet už tai jinai maitinsis tavo energiją, tol, kol tu neišeisi iš pasaulio. Gerai, dabar... Nes jinai nesugeba išeiti. Dabar pasižiūrėk, nuo kokio laiko, aš dažnai save valinėjau ir nebuvau užčiopusi jos, kodėl neatėjo į mano sapną ir kiek jinai laiko su manimi. 3, 2, 1. Per daiktą. Per daiktą. Gali nuskanuoti, koks tai daiktas? Ar tau pasirodys kažkas? Palauk, žinok, aš kažkodėl matau tokia kaip medžiaga, kažkas kaip juoda, tamsi mėlyna medžiaga, kaip navys spalvos, kaip medžiaga kažkas. Tai ar tu tą daiktą čiupinėjai, ar tu parduotuvį čiupinėjai, bet man toksai, žinai, tokia labiau kaip tie
kaip tie azijietiški turgus, kur būna, žinai, pintinė pridėta visokių skaručių. Žinai, kad dabar aš tau pasakysiu vieną dalyką. Aš šiandien esu mėlynai apsirengusi, tokia kaip ir tu pasakai, tokia spalva. Bet kai Ispanijoje buvo iš tikrųjų, aš nusipirkau daiktą ir ten buvo tikrai daug tokių, žinai, kaip iš islamo. Ai, rimtai, toksai kaip jūs Ispanijai buvo, to ten jie su Maroku susiję. Ten jo, ir ten turgelį, moteris tokia ir buvo labai panašiai iš to sapno. Ir aš nusipirkau tokį kaip, jis nebuvo brangus, sakau, ai čia, žinai, atostogoms toks patogus, toks sportinis, žinai, gerai bus. Ir jis yra mėlynos spalvos. Ar tai galėjo būti? O kas ten yra, kombinezonas ar kas? Ne, ten toksai kaip sporto maikutė. Nu va, aš mačiau, supranti, va tokia kaip skarelė, nu bet tokį, supranti, tokį tai ne švarkas, ne kažkokia tai ten galo suknelė, bet va toksai kaip lengvas drabužėlis, kurį galima tiesiog į saują paimti. Jis labai lengvas toksai. Nu tai va, nu tai ir nusipirkau. Čia iš to turgaus, ne? Turgelio to. Jo, ir matai, va turgelis, aš ir mačiau turgelį. Geras. Bet aš mačiau, sakau, tokios kaip aš buvau užmiršus, kad tu tai Ispanijai buvai. Ir galvoju, nu kur tu ten Anglijai, nu pas mūsų tai yra Danijai, arabinai, kur ten jie tas savo skarelės išneša. Tai čia irgi yra čia burbuose. Bet, nu tai va per tą rūbą. Per tą rūbą, ane, prisikonektina prie manęs. Jo, jinai prisikonektina prie tavęs ir jinai gali tau padėti. Jinai gali ten tau sukoduoti kažkokią informaciją, padėti ritualuose. Nes jinai dabar yra kaip dušė be vietos. Jai reikia kažkaip tai pakilti, bet jinai to nesugeba. Ir dėl to ateina pas mane per sapnus. Gerai, man jos nereikia, aš pati esu magija viduje. Gerai, aš padėkoju. Draugių tokių nebereikia. Ne, draugių tokių nebereikia. Aš nepažįstu tų draugų. Nu, man nereikia, gerai, kad pasirodė. Ir dabar žiūrėk, tas bandelės valgydama, ar aš pasidariau kažkokį tai ritualą, ar tik tiek, kad jinai tą energiją maitinos. Ne ritualą, tą kontraktą suriukas. Jinai tave bandė papirkti. Prakištė, ne? Jo. O dabar žiūrėk, o kas būtų buvę, jeigu aš būčiau paėmus tos džiovintus vaisius? Kodėl mane sustabdė, kad neimk? Kas ten mane sustabdė? Jinai tave sustabdė sapne? Ne, mane sustabdė kažkokią ranką, kaip aš ten bandžiau analizuotis, kad tipo mano aukštesnysis aš. Bet pasižiūrėk, kas iš tikrųjų mane sustabdė ir kodėl aš norėjau paimti tos džiovintus vaisius. Dar prie to pačio norėjau. Nu, ten jie tokie, žinok, ten jie biški tokie kaip užnuodyti buvo. Tau nereikia tų žinių, jie tokie kaip... Tau jie būtų pasėję ligą, tu būtum susirgus. Ir, žinok, tai būtų grybelinė liga, gal netgi kaip vėžinio susirgymo, onkologinio susirgymo. Oho. O kas tave sustabdė? Žinok, man stovi kaip apsauga, nes aš matau apie tave tokius, dabar aš tau pasakysiu, ką aš matau. Aš matau tokius kaip debesis, jie tokie kaip akvareliniai, pilkos ir šiek tiek vos morkavos spalvos. Tai va, kaip būtų ir debesuota, ir prie saulės laidos, tokia labai toks įdomus derinys, ne? Ir virš tavęs yra kažkas tai, kas tave saugo. Ar tai angelai, bet aš nematau tų tokių, žinai, tų tokių katalikiškų angelų, ten tų leliukų, žinai. Jo. Rimtesni. Ne, jie kažkokie tai, bet va kažkokios būtybės, kurios yra va tose debesyse virš tavęs. Ir tave jos saugo tokį kaip, idėja tokį kaip į trikampį, kaip į apvalų trikampį. Eina pas tave ta apsauga. O tas trikampis gali būti Merkaba? Kas taip? Merkaba tokia speciali apsauga. Rūbas toksai energetinis. Merkaba yra tokia vieta. Toks dalykas. Gal... Aš matau tokį kaip, nu kaip būna, bažnyčios bokštai, kaip dabar ta figūra vadinasi, jinai yra apvali, bet baigėsi tokiu smaigaliu. Aha, o tas smaigalis gerai, kad taip yra, nes šiaip neturėtų būti aštrių kampų. Gerai, nes jis eina į absoliutą. Tai va tokia kaip, ne kaip kolba, kaip vadinasi ta figūra? Trikampis, nu. Trikampis, bet jis yra be kampų. Ai, be kampų. Jis yra tik tai su vienu kampu viršūniai.
Nu, būna pas vaikus kaladėlėse. Ten bokščiuką uždeda. Rombas. Ne, rombas tai bus klišas kvadratas. Ne, ten. Nu, nesvarbu. Nu, tu bet vienu paskui žodžiu, mesi. va tas toksai bokštelio tipo. Ir angelai, žodžiu, yra apsauga, apsaugoja mane, kad neapsinuodyčiau Jo. kažkokiam tai lygom. O tai per tą lygą būtų mane visa energija išsiurbus, ne? Jinai būtų išsiurbus energiją, jinai tave būtų paėmus tavo tos metus ir jinai tada prie tavęs prisikabinus ir, sakykime, tu ten miršti po kokių tai tų kelių metų, ne, nuo onkologijos. Ir jinai kartu prie tavęs prisikabinus, jinai bandytų patekti ten, kur jai reikia patekti. Oho, kaip čia naglai padaryta. Nu, Bet per sapnus viską pamatai. Nu, čia dar. Ir va pas ją buvo tas toks, bet jinai, aišku, jinai kažką tai per tuos metus tau duotų, padėtų ten pranašauti, padėtų ritualuose kažkokiuose, nu, va tokia dušė bevielis. Nu, man nereikia, iš tikrųjų, aš pati per save. Gerai, tada aš nenoriu jos, aš išreiškiu savo valią, aš atidarau portalą jai ir pagal savo sielos ten tą dažnį, tegu eina ten, kur jai reikia. Bet man įdomi, kad net į skaistyklą jas nepriima. Jinai kažkaip pastrigo. Jinai pastrigo, supranti, žemiškam gyvenime, nors pati yra mirusi. Kažkaip jinai gal staigiai mirė, gal ten ją nužudė kažkas, ar jinai nusižudė, kad va pasiliko žemėje, supranti? Gerai, aš tada jai duodu absoliuto šviesos, apšviečiu ją, kad tas trauma kažkokia, kokia jinai išgyvena, kažkaip nueitų ir kad jinai atsikliuotų nuo mano lauko. Ir atidarau portalą pagal jos sielos tą lygį ir kad jinai išeitų 3, 2, 1. Nu, va tokia kolegė buvo. Niekas savo kolegė. Dabar žiūrėk, su tais to mėlynu, blema žodis, maikutės tą mėlyną. Ar ją reikia kažkaip tenais, ką su ją reikėtų padaryti? Ar jinai tuščiai? Druskui palaikyti. Aš pirkau ir daugiau rūbų iš ten, iš tos pačios moters. Ar juos irgi būtų irgi į naudą į druską, su druska? Oranžinių buvo? Buvo. Tai irgi tada. Geras. Jo, tai nusipirkau tokią fainą oranžinę, labai tokią fainą spalvą, tokią apelsininę. Nu, atsiųsk man paskui parodyk, ar aš spalvom matau. Gerai, labai gerai matai. Va, kaip matai iš turgaus irgi reikia atsargiai pirkti daiktus. Nu, bet tau kaip įdomiai. Bet matai, pasirodo, galima tada perduoti, tai tą tokį kaip perekladą padaryti, tai eini į parduotuvę, paėmi, pačipinėjai kažką, tai pačipinėjai paglamužai ir paskui pasakai, tai kas tą daiktą įsigys ir tada tu tam žmogui kažką tai gali perduoti, reiškia. Siaubas. Net nebūčiau, kaip, aš žinau, kad tokie dalykai vyks, bet kad taip pat užsikabinsiu, tai nebūčiau pagalvojus, žinau. Aš nebūčiau pagalvojus, kad vyksta parduotuvėse. Aš žinau, kad yra daromi perekladai, pavyzdžiui, jeigu tu nori permesti ligą, ne, tada aš pasiimu savo žiedą brangų, kurį man gaila ten išmesti ir palieku kur nors ant suoliuko. Ir pasakau, va čia aš palieku savo ligą arba vienatvę arba dar kažko tai, ko nereikia. Ir tu arba kitas žmogus ateina pasima, oi, koks gražus žiedukas, ir pasiima tas mano bėdas. Aš va tą tai žinojau, tai yra labai daug ritualų, bet aš negalvoju, kad tai galima padaryti su nauju daiktu parduotuvėse. Aha, dabar žiūrėk, man labai įdomu, kaip ta energija prisikabino prie manęs, nes jeigu aš vis tiek dirbu su savim, valausi, darau visokius dalykus, kaip įlindo, kas tokia įvyko, per kokį čia tą? Jinai rado bendrus touchpoint, jūs užsiminėjat magiją. Čia per sapnų plotmę, ar kaip? Aplamai. Ir kadangi pas tave tas energetinis laukas, tu gali sakyti, kad jis yra uždarytas, bet jis vis tiek yra imlus magijai. Ir tu jauti žmogų, kuris yra susijęs su magija per atstumą. Taip. Ir tu būtent palėtei tą daiktą, kurį lietė kažkokią tai raganą prieš tai.
ar ten jos dvasia, ar dar kažkas. Tai ir supranti, ir atsiranda ta pati vibracija, atsiranda ta tokia kaip bendra kalba, nu toks tokį sutiko ir alaus pasivadino, ane, tai va pas jūsų va tas įvyko. O tarkim, kaip tada apsisaugot nuo tokių, va, jeigu aš ateityje vėl sumastysiu nueiti kažką nusipirkti, kad nu, to neįvyktų? Ar būtinai reikia į druskas, jau tokiose vietose į druskas dėti, kad, nu, Bet druskas kilogramą niekur neita, ne? Ne, žinok, apsisaugoti bus sunku, nes tam tikros vibracijos, maginės vibracijos pritraukia tokius žmonės prie tavęs. Arba jų dvasias. Arba jų tenai kažkokius tai žemiškojo pavydalo likučius pritraukia. Ir apsisaugot sunku, čia gal greičiau reikėtų tankiau valytis. Aha, vienu žodžiu, reikėjo daugiau, nes Ispanija atsipalaidavus iš tikrųjų buvau ir mažiau to valymosi buvo, šiaip mes beveik vos ne kiekvieną dieną, bet, žinai, atostogose, tai toks atsipalaidavimas daugiau. Jo. Ir jeigu tu nedarai nei ritualų, nei tu ten būri, nei ką, nu kam to reikia, bet va atėjo ir kažkas tai prie tavęs prisikabino, nes, kaip sakiau, pajuto artimą dūšią. O ta prasme, o jeigu aukštos vibracijos valinės, tada aišku jau tenais nelabai kas ir prisikabins, nes nėra kabliukų. Jeigu pas tave aukštos vibracijos, pas tave vėl gali prisikabinti, kontaktuoti aukštesnių vibracijų žmogus. Arba ten likutis to žmogaus. Supratau, nežinai, ten buvo iš tikrųjų daug žmonių, daug tos sumaišties. Ir galbūt, žinai, netgi kai tu esi tarp daug masių žmonių, tave gali tiesiog truputėlį irgi, man, pavyzdžiui, kai aš esu tarp žmonių, mane kažkaip jie išvargina. Kažkaip atrodo. Mane vargina irgi tam tokios eilės, minios, demonstracijos, stumdosi, grumdosi. Ir automatiškai. Tai erzina. Jo, ir automatiškai tada ta energija kažkaip nukrenta, manau, nes per daug žmonių praeini. Jo. Tai va, ir jeigu tu pastebėjai, yra va tokie dalykai, kad kuo žmogus vyresnis, tuo jis nebenori grumdytis, stumdytis miniuose, masėse. Jaunas žmogus jis nori, nes pas jauną žmogų yra labai daug energijos, ne? O kaip jau žmogus vyresnis, jau senesnis, jau jis nori kažkaip tai atsiriboti, nes jis nebenori atiduoti savo energijos. Ramybės nori. Jo, ir aš kai dirbau Pierke, pas mane buvo tas toksai milijardierius, jam buvo 67 metai ir jis nekentė Kopenhagos, jis gyveno kaime, savo namuose, atsiribojęs nuo visų. Vieną kartą jis nuvažiavo į savo žmonos parduotuvės atidarymą į Kopenhagą, jis grįžo visas išsunktas, sako, daugiau niekada gyvenime, jam per daug žmonių. Ir va būtent va jis pajuto, kad ten taip tos energijos nelabai, ko jau bėra, ane? Ir dar siurbia. O man buvo 20 metai. Kaip Kopenhaga, minia žmonių, gatvė, kaip smagu, ne? Nu tai dabar man to nebėra. Tai va čia tau tas pats, tu nenori atiduotos energijos. Gerai. Aha, dėkui, kad pažiūrėjai, tai tada aš irgi dar prie to pačio apsivalau save, daug savo absoliutos šviesos duodu. Ir tada, ar ta moteris jau ta siela išėjo, kaip supratau, ne? Jo, jinai... Lauk, aš pažiūrėsiu ant tavęs. Dar kartą pažiūrėk. O tu vaikų neplanuoja? Nu, kol kas nežinok. Kažkaip be jų užtenka. Kažką matai? Žinau, kad jinai per vaiką neateitų. Toks kaip bandymas. Aš apsaugas uždedu savo vaikams. Jo, supranti, jinai kaip plavinėja, va, taip aplinkui, kaip išėjus, bet jinai gali, žinau, grįžti. Kažko tu jai patikai, bet jinai tokia ta tatutė, tokia, kur taip įkyriai, valgykit, dėkitės dar, žinai. Žinai ką? Aš išreiškiu savo valią, negrįžtamai, kad jinai nepasirodytų mano lauke, nei mano vaikų lauke. Draudžiu. Uždedu jai didžiausius iksus ir užcementuoju absoliutą šviesą.
Va, kaip gerai. Jinai negrįžta pas mane, jinai kaip išeina ten ir jinai būna ten, kurie pagal jos sielos dažnį, ten, kurie ir reikia būti. Negrįžtamai. Nu, jo, tada gal kaip ir nebėra. Aš išreiškiu savo valią, draudžiu. Tai va. Nu, Gerai, dėkui. ir išėjo, bet jinai, sakau, va taip skraida tokia, ir tokia įsišievus, tokia hehehe. Aha, aha. Pažvengs dar, aš irgi galiu pasijuokti. Grandinės agirdi. Tas bulk, tam dėkit tas daro, ne? Aha, man bulkučių čia dar prikaišios. Gerai, tada uždarome tą temą, ne? Jo. Šaunu.